Kuris buvo. Taip. Jis čia, kiek man pasakojo, policininkas, čia generalinis buvo kažkas toks. Ir vienu žodžiu, čia prieš kelias dienas mano tėvuką, blėt, policininkai per klaidą nušovė ir aš turėjau trauktis ir atvykau čia pas jį. Jisai man sako, atvažiuok, priimsiu, viskas gerai. Atvažiavau aš pas jį, kaip sakant. Įeinu pro duris, o jis pasikabinęs ant staktos. Nu, nahui. Nesupratau, kas jis buvo. Ir vienu žodžiu, jis man paliko raštelį, paliko flešiuką. O flešiukė yra, kas vos ne kasdien atnaujinamas policininkų šitas sąrašas, kur kas dirba, kas priklauso arui, kas priklauso kriminalistam, kas priklauso ten kelių patrūliam, akademikam, visa valdžia, viskas, pagal vardus pavardę. Hebra, mes tai, jums tikrai galėsim šiuo klausimu padėti, aš manau. Kaip sakant, man įdomu, ką jūs galite už tokį kiek informacijos pasiūlyti. Vat šitų reikalų aš leisčiau vienam iš vadų, aš pats nieko prieš būčiau pakalbėti to reikalo, bet leisiu vadam nuspręsti, ką daryti šiuo klausimu. Tai jeigu norit, duokit kontaktą, vizitinę, dar ką nors. Gerai, ir kai vadas bus, galėsit prilėkti, pašnekėsim draugiškai. Padėsit mum, padėsim jum. Nu, velnių ir tai pilnas rajonas. O, žiūrėk, einai, čia ir ožių ir velnių pilna, ne? Jo, čia visokių, ble. Nu, dėdė su kaukiam galėt vadinti. Turit kas nors tušinuką? Pamečiau savo kažką. Aš matau, kišenį turiu dar išėti. Pažiūrėk, ar turiu. A, jogi buvo mentiniai šiandien, kai nupisai ir nepadėjo. Išmentų, ble, tai išmentų, nupisam. Tarkoji, ble, tarkoji. Gerai, tai jo, kai aš greitų metų, manau, eisiu, kaip sakant, ilsėtis, nes aš čia be miego varau, tik pagrįžęs, ne per seniausiai, tai parašykit žinutę, ką galit pasiūlyti man šitą informaciją, plus aš gal dar užsipirksiu priedų kažko iš jūsų, nes man šio bei to reikėtų. Tvarkuoj, hebra, žiūrėkit, jums čia aišku nestriokas, aš taip suprantu, ne? Ne, mes nesakome. Gerai, nes mūsų vat, pati galva bus daug daug laisvesnį laiką, tai bus kada ir pašnekėti, ta prasme, tai gerai. Sureguliuosim, dabar ant stand by. Gerai. Super. Ir sureguliuosim kažką. Gerai. Nu, gerai, gerą vakarą, bahūrė. Iki pasimatymo. Jeigu kokias bėdas, irgi rašykit. Švarėjo. Gerai. Dėkui. Jeigu jums reikės kažkokios pagalbos paleidos, kažką mieste, kažką paimti, atvežti, nalogą įpysti, rašykit šitą numeriuką. Tvarkingai, jo. Vadinamės mes balasai. Balasai, malono balasai. Mes... Tai jo, tai jeigu kažko reikės, parašykit, gerai. Gerai, tvarkoj, nu davai, sėkmės. Kaip aš čia prisėdau šitą pusę, iš tas pusės. Gerai. Labai dėlas, ble. Lala. Ir viso gero, nes nežinau, nespėjau. Ką, tu nufilmavai, gal nors čia ką kalbėjo? Jo, viską. Tai davai, įmesk ir man, ir Gabrieliai, ir tada būtų neprašau. Bet čia tikrai bus viskas įdomu, žinau. Patikėk. O dabar prasidės. Įdomiai yra atėjo su pageru pasiūlymu. Jo. Šiauriai įdomiai. Taip, ne jūsų tipiniai galantės. Ne, tai mes to ir siekiam visai atitikti, jie mūsų